Ne ljudi. Uspevamo što toku mača. Ti biš jer što za jednu snimu. Jo, super, nemanėjai žiūrėti, kad matysiu. Nu, visi dėl to rinu. Tai matysiu visi. Jei, aš kaip žinus. Jei, blek, man atėjo. Leiskim super paleisti. Nemanėjai. Geri garsai. Ne, tai jį pauky dabar tu. Kumštį tokį. Tas kumštis geriausias. Nu. Mes jau kaip prasakyti tą. Kumštis. Yeah. Čia viena. Kažkai skoro ir visą. Va taip reikia pamažiūrėti.